Sveiki Seimo savaitėje. Apžvelgiame Seimo priimamus įstatymus, parlamente vykstančius renginius. Štai ką šį kartą matysite. Netrukus Seimo savaitėje. Nuo kitų metų pradžios planuojami biudžetinių įstaigų darbuotojų darbo apmokėjimo pakeitimai. Didės minimalios ir maksimalios koeficientų ribos, turėtų daugėti skatinimo priemonių. Seimas svarsto įstatymų pakeitimus dėl karių apmokėjimo sistemos ir tarnybos sąlygų gerinimo. Diskusijos dėl galimų antrosios pensijų pakopos sistemos pakeitimų. Lietuvos ir užsienio lituanistinių mokyklų mokytojai aptarė lietuvių kalbos mokymo situaciją. Parlamentarės visuomenės veikėjos Felicijos Bortkevičinės 150-osioms gimimo metinėms paminėti Seime surengta diskusija apie moteris 20-ojo amžiaus Lietuvos politinėje ir visuomeninėje veikloje. Seimas svarsto valstybės ir savivaldybių įstaigų darbuotojų atlyginimo už darbą, valstybės politikų ir pareigūnų darbo apmokėjimo įstatymų pakeitimus, taip pat švietimo įstatymo pataisas. Apie būsimus pasikeitimus netrukus. Biudžetinių įstaigų darbuotojų darbo apmokėjimo tvarka turėtų keistis nuo kitų metų pradžios. Didės minimalios ir maksimalios koeficientų ribos, daugės skatinimo priemonių, socialinės apsaugos ir darbo viceministro Vytauto Šilinsko teigimu, koks ir kam turi būti mokamas atlyginimas, spręs pačios įstaigos. Tai reiškia, kad mažėja nuostatų įstatymuose, bet netgi tokios pačios apmokėjimo sistemos galės būti išlaikomos įstaigose, jeigu darbuotojai savo kolektyvuose susitars ar kolektyvinėje sutartyje, ar darbo apmokėjimo sistemoje. Būtų atsisakoma pareiginės algos koeficientų diferencijavimo pagal biudžetinių įstaigų grupės, profesinio ar vadovaujamo darbo patirtį. Pareiginės algos koeficientai bus perskaičiuojami atsižvelgiant į įstatymę nustatytą pareiginės algos bazinį dydį – 1785 eurus ir 40 centų. Neliks kintamosios dalies, nebent dėl to darbuotojai susitartų su savo įstaigos vadovu. Jautriausias klausimas yra ir daugiausiai kilo klausimų dėl kintamos darbo užmokesčio dalies. Tai įstatymuose numatyta dabar, kad ateinančiais metais jį lieka, nes žmonės dirbo, turėjo užduotis, tai metus į priekį ir gautų tada atlyginamą kintamą dalį būtent už pagal seną sistemą. Ateityje kintama darbo užmokesčio dalis galės likti, jeigu susitars kolektyvinė sutartį ar darbo apmokėjimo sistemą. Bet vėlgi tai bus kiekvienos įstaigos lygių susitarimas, ar reikia šito ar ne, nes matome, kad ne visur tai pasiteisina, kaip pavyzdys yra įstaigų, kur dirba ir valstybės tarnautojai, ir darbo sutartininkai, ir dabar yra skirtingos apmokėjimo sistemos, tai norime, kad būtų galimybė turėti vienodą apmokėjimo sistemą. Minimalieji pareiginės algos dydžiai padidės nuo 65 iki 610 eurų ir palies apie 47 tūkstančius darbuotojų. Pasak viceministro, minimalių koeficientų didinimui reikės beveik 39 milijonų eurų. Mažiausiai uždirbantiems atlyginimai vidutiniškai didėtų 7%. Blogiausia yra tas aiškinimas, kurį mes girdėjom valstybės tarnybos priėmimo metu, kad suteikiamas didelės teisės subjektyvios vadovui. Maždaug, jeigu sutaupys kažkieno tą sąskaitą, tai galės kažkam padidinti atlyginimą, turbūt galės ir sumažinti, jeigu galės padidinti. Ne, atlyginimai negali mažėti, klausimas yra tik, kiek atlyginimai didės. Ir mūsų noras, kad didėtų daugiau, suprantame, bet visada yra klausimas, iš ko paimti. Šiuo atveju siekiame geresnės vadybos būdu nustatyti teisingesnius atlyginimus. Tai yra įstaigoje reikėtų pažiūrėti ir mokėti tiem žmonėm, kurie geriausiai dirba daugiau. Ir kelti ir įvertinti juos vienas dalykas, kitas peržiūrėti vadovai turėtų būtent procesus, kad nuimti krūvį žmonėm ir peržiūrėti galimybės, kur turi kitur sutaupyti, nes jeigu mes sutaupom kažkur administracinėm išlaidom, tai gal mes galime pirkti kažkokių mažiau paslaugų, bet mokėti daugiau atlyginimų. Darbuotojus bus galima skatinti piniginę išmoką pareiginės algos koeficiento padidinimu, papildomos apmokamos poilsio dienos kvalifikacijos kėlimo finansavimo suteikimu. Pliusai yra turbūt tai, kad bandoma sistematizuoti, taikyti vienodą sistemą kaip ir valstybės tarnyboje, pereiti prie kitų dydžių, bet didžiausias trūkumas tai yra, kad tam nėra skiriama reikiamo pinigų kiekis. Ir iš projekto matyti ir aiškinamojo rašto, kad bent jau kitais metais visas dėmesys yra mestas tik tai mokytojams arba švietimo darbuotojams.
jiem yra numatyta net 219 milijonų skirti, kaip tuo metu visiems kitiem, o biudžetinėse įstaigose valstybės ir savivaldybių dirba nu, iki 200 tūkstančių, tai tik tai 50 tūkstančių darbuotojų pajus tam tikrą pasikeitimą, todėl kad didėja minimali mėnesinė alga iki 224 eurų. Tie, kas gauna minimalią algą, tai nekvalifikuoti darbuotojai. Įstatymų siūloma padidinti pedagoginių darbuotojų darbo laiko normas. Netiesioginio darbo valandų skaičių, jei jos nesiekia 36 valandų per savaitę, tačiau nedaugiau nei didinami pareiginės algos pastoviosios dalies koeficientai. Šiandien turi mūsų pradinių klasių mokytojai 23 kontaktinės valandos. Ar jam yra pilnas etatas? Dažniausiai ne, jeigu nebūtų kažkokių tai bendruomeninių valandų. Aš suprantu, jeigu būtų nustatytas kontaktinių valandų skaičius, kuris yra nustatytas 24, tai yra etatas, o papildomas yra valandos, tai yra papildomas jo dar papildomai prie jo darbo užmokesčio būtų nustatyta. Už jo vyr mokytojas, metodininkas, turi vardą, turi stažą, atitinkamai darbas su klase, toliau sasvinių taisimas, pasiruošimas tom pamokom. Tačiau mes visiškai negalim pasakyti, kiek sudaro etatas. Šiandien turėdamas 24 arba 26 valandas per savaitę, aš kalbu per savaitę, pamokų krūvį, jisai nežino, ar jisai turi pilną etatą. Premjerė Ingrida Šimonytė teigia, kad nepriėmus įstatymo kitais metais iš vis bus neįmanoma mokėti atlyginimų viešojo sektoriaus darbuotojams, kurie nėra valstybės tarnautojai. Tai yra įstatymo projektas, kuriam įgyvendinti lėšos yra suplanuotos biudžete. Ir ne tik švietimo darbuotojams, bet ir kitiem biudžetininkam minimalių koeficientų padidinimui tam, kad jie atitoltų nuo atnaujintos minimalios algos ir taip toliau ir panašiai. Na, jūsų valia nepriimti šito įstatymo, bet tada pagal kokį įstatymą reikės mokėti atlyginimus kitais metais mokytojams, socialiniam darbuotojams, kultūros darbuotojams ar kitiems dirbantiems samdomą darbą biudžetinėse įstaigose, kurie nėra valstybės tarnautojai, aš tiesą sakant nežinau. Teikiamomis pataisomis siūloma mokytojų, švietimo pagalbos specialistų, auklėtojų, koncertmeisterių, akomponatorių ir kitų pagalbos mokiniui specialistų pareiginės algos koeficientus nuo kitų metų sausio pirmos dienos padidinti 10%, nuo rugsėjo pirmos dienos dar 10%. Mokyklų vadovų pareiginės algos koeficientai nuo kitų metų pradžios padidėtų 18,4%, nuo rugsėjo pirmos dienos dar 10%. Toliau projektus svarsto Seimo komitetai. Seimo nariai diskutavo dėl antrosios pensijų pakopos sistemos galimų pakeitimų. Prezidentui Gitanui Nausėdai planuojant siūlyti Seimui sudaryti galimybę gyventojams vieną kartą per kaupimo laiką gauti iki 25% asmens sukaupto pensijų turto išmoką. Taip pat suteikti 3 mėnesių laiką, per kurį asmuo galėtų priimti sprendimą nutraukti arba tęsti kaupimą antrosios pakopos fonduose. Premjerė Ingrida Šimonytė sako, kad pensijų sistemos pokyčiai turi būti svarstomi po Konstitucinio teismo išaiškinimo. Opozicijos kolegos yra kreipęsi į Konstitucinį teismą ir uždavę pakankamai tokius, sakyčiau, fundamentalius klausimus, nors čia kai kas bando sakyti, kad prezidento projektas su tais klausimais yra nesusijęs, tai galima sakyti, kad tiesiogiai nesusijęs, bet Konstitucinio teismo atsakymas gali būti ir toks, aš negaliu atmesti, gali būti ir toks, kad iškils klausimas apskritai dėl antrosios pakopos ateities ir dėl to, kiek jinai gali būti tvari esamam reguliavime. Tai reiškia, kad tai, kas dabar yra siūloma, tos įvairios kvarbatkos ten tiek pinigų leisti išsiimti, tiek kartų atsisakyti, tokią sumą, kitokią sumą, čia yra detalės, kurios yra siūlomos nematant bendro vaizdo. O Konstitucinio teismo nutarimas pasisakys iš esmės dėl bendro vaizdo. Prezidentas Gitanas Nausėda siūlo gyventojų iki 21 metų automatiniu būdu netraukti į kaupimą. Anot šalies vadovo dauguma tokio amžiaus žmonių mokosi arba studijuoja. Dažniausiai trumpam įsidarbinantys 18-20 metų jaunuoliai dar neturi daug žinių apie papildomą kaupimą pensijai. Prezidentas taip pat siūlo nustatyti pareigą sodrai gauti patvirtinimą, jog į kaupimą įtraukiamas asmuo gavo pranešimą apie tai.
Labai džiaugiuosi, kad prezidentas ėmėsi lyderystės sprendžiant aktualią gyventojams problemą, tai yra kaupimo antroje pensijų pakopoje klausimą. Mano supratimu, galbūt pats pasiūlymas yra toksai, vadinkim, radikalesnis, tai yra didesnės galimos išsėmimo sumos, kas galimai šiek tiek pažeistų teisėtus pensijų pakopų savininkų fondų interesus, tačiau tikrai privalome diskutuoti, kiek galima būtų atsiimti gyventojams pinigų, jų sukauptų pinigų. Turėkime minti, kad čia yra gyventojų sukaupti pinigai. Sukauptų pinigų esant poreikiu, nes tų gyvenimiškų situacijų būna įvairių ir nelaimių ir taip toliau. Tai iš tos pusės ir taip pat turėti galimybę stabdyti. Tai vat, apie šitą dalį tikrai dar turime padiskutuoti, ne tik tai naujai įtrauktiems, bet ir seniau esantiems ir nebenorintiems dalyvauti kaupime. Matome tai, kas bet kokiu atveju buvo kuriama kaip pensijos, papildomos pensijos daliai, sukauptai pensijos daliai mokėti ir turėtų tarnauti kaip pensijai, o ne kokioms nors kitoms reikmėms ar vartojimo išlaidoms. Žiūrime tai, kaip yra įvykę ir Estijoje panašus sprendimai priimti, kad ne į kokius nors kitus ilgalaikius investavimo būdus nukrypo tie pinigai, bet buvo padidėjo automobilių pirkimai, padidėjo šiaip vartojimas ir matyt netgi ir yra tam tikrų žingsnių gailimasi, nes ir pensijos tada senatvės gaunamos iš sodros būtų mažesnės ir negaunama to, kas būtų pilnai sukaupta, kiek galima gauti. Tai vėl mes turbūt žinodami ir tą skurdo rizikos lygį vienišų, pagyvenusių asmenų, suprantame, kad iššūkių turėsime dėl demografinių iššūkių, todėl turime tikrai galvoti labiau apie natvarę ateitį ir su kaupimo sistema. Taip, tų pokyčių gali įvykti, netmetame, konstitucinis teismas taip pat gali pasakyti vieną ar kitą kryptį. Tai turėtume eiti, bet šiandien matome, kad jau apie 8% papildomai gali gauti tie, kurie kaupia vidutiniškai pensijos pavidale prie tos pensijos, kurią gauna. Senatvės pensijos ir ateityje yra kryptis, kadangi dar tik 20 metų, o tas ciklas yra dirbančių ir virš 30 ir arti 40 metų, tai turėtų artėti prie 20%, kad tai galėtų būti papildoma pensijos dalis sukaupta iš pensijų kaupimo fondų. Kartu su pensijų kaupimo įstatymo projektu prezidentas siūlo ir gyventojų pajamų mokesčio įstatymo pataisas. Jos numato, kad gautos vienkartinės išmokos būtų neapmokestinamos. Seimas svarsto įstatymų pakeitimus dėl karių apmokėjimo sistemos, tarnybos sąlygų gerinimo. Siūloma numatyti galimybę profesinės karo tarnybos kariams apmokėti papildomą darbo krūvį, vykdant kitų karių ar darbuotojų funkcijas, skirti papildomas poilsio dienas vaikus auginantiems kariams, kompensuoti nesuteiktas poilsio dienas. Krašto apsaugos ministro Arvydo Anušausko teigimu, paskutiniaisiais metais vyko nepaprastai daug papildomų pratybų, buvo papildomų užduočių, budėjimų ir dėl tarnybos interesų kariai negalėjo atostogauti tuo laiku, kuris buvo numatytas. Ketinama tikslinti vienkartinių kompensacijų, mokamų kario sveikatos sutrikimo ir išeitinių išmokų mokėjimo atvejais. Į Seimą rinkosi Lietuvos ir užsienio lituanistinių mokyklų mokytojai. Čia jie aptarė lietuvių kalbos mokymo situaciją, šiandienos mokyklai visuomeniai svarbius klausimus, taip pat dalyjosi naujausiais kalbos tyrimais ir įžvalgomis, pavyzdžiui, apie mokinių lietuvių kalbos vartojimą, lietuvių emigrantų vaikų integraciją Lietuvoje. Geriausia kalbos apsauga – kasdienis darbas jos labui, o grėsmių mūsų kalbai, pasak Seimo pirmininko pavaduotojo, lituanistikos tradicijų ir paveldo įprasminimo komisijos pirmininko Pauliaus Saudargo, šiandien kyla. Pirmoji grėsmė – tai apskritai mūsų jaunimo vis labiau vartojami anglizmai, trumpiniai, tarptautinės sąvokos, ta telefoninė kalba, kai jau vengiama ženklų lietuvių kalbos raidžių ir viskas trumpinama, viskas taip persismelkia įvairiom sąvokom kitų kalbų, tai kalba šiek tiek skursta. Šiuo požiūrį, kita vertus, Lietuva kaip valstybė pastaruoju metu susiduria su naujų reiškiniu imigracija, labai daug atsiranda nelietuviškai kalbančių žmonių, tiek ir rusiškai, tiek ir imigrantų, apskritai iš viso pasaulio padaugė įmonių besisteigiančių nelietuviškų, atsiranda pavadinimų gatvėse užrašų. Trečioji grėsmė apskritai yra skaitmenizacija.
Tai ta grėsmė yra visom kalbom, bet ypač mažom kalbom. Tai yra, jeigu valstybė, tauta yra maža, kuri kalba, kalbėtojų ta kalba yra mažai, technologijose, vėlgi technologijų kūrime, galbūt Lietuva nėra pati pirmoji, kalbant apie skaitmenizaciją, robotizuotus vertimus, dirbtinį intelektą. Ir na, viskas vis tiek yra daroma, visi robotai mokomi kalbėti kitų kalbų pagrindų, angliškai ir taip toliau. Vadinasi, lietuvių kalba čia taip pat gali patirti iššūkių, na, kuriant tuos, reiškia, robotizuotus vertimus. Švietimo mokslo ir sporto ministras Gintautas Jakštas pabrėžė vertybinį kalbos pamatą. Kalba tai tautos šaknys, dėl to ją taip saugome, norime, kad jos nepamirštų iš tėvynės išvykusių lietuvių palikuonys. Valstybinės lietuvių kalbos komisijos pirmininkė Violeta Meiliūnaitė sako, kad mokytojams, mokslininkams, kalbos specialistams svarbu jausti valstybės dėmesį. Turime didžiulę diasporą užsienyje, skirtingose šalyse, o tų šalių požiūris į imigrantų gimtosios kalbos išlaikymą irgi labai skiriasi. Mes turime palaikyti savo žmonės, jie neturi jaustis atskirti, palikti ten kažkur. Ir mokytojams, kurie dirba ten, ypač daug iššūkių, nes jie neturi lietuviško konteksto. Tą lietuvišką kontekstą mes jiems turime pasiūlyti, pateikti. Padidėja imigrantų srautai, jau nekalbant apie didelius kiekius ukrainiečių, kuriuos irgi norime įtraukti į visuomenę. Ir čia jiems reikia lietuvių kalbos, reikia sukurti metodikas, kaip juos mokyti, kaip dirbti su žmonėmis, kurie turi itin skaudžią patirtį ir kuriems tos metodikos, kurios pritaikytos gimtakalbiams lietuviams, visiškai netinka. Nes jeigu Lietuvos mokinys vis tiek lietuvių kalbą girdi, jisai turi tą vidinį mokėjimą, supratimą, tai iš kitur atvykęs žmogus viso šito neturi. Institute mes atliekam įvairius tyrimus, įvairius sričių, kas yra aktualu turbūt mokyklai, tai yra labai svarbu ir mokinių nuostatos, kaip jie žiūri į lietuvių kalbą, mokytojų, sugrįžusių vaikų, kurie yra sugrįžę iš užsienio, iš imigracijos, kurie, kaip jiems sekasi. Plačiai, gana plačiai bus pažiūrėta į kalbą, tai turbūt mums kaip mokslininkam ir kartu galvojantiem daug plačiau apie kalbą ir kalbos politikos dalykai yra labai svarbus, kad būtų priimtas ir suderintas naujas konstitucinis valstybinės lietuvių kalbos įstatymas. Kaip tik yra, šiandien yra Seime registruotas naujasis lietuvių kalbos įstatymas, ilgai ruoštas, ilgai derintas, daug buvo ir nuogastavimų, ir daug derybų, daug debatų, tai jis yra registruotas, jo svarstymas jau tai plenariniai posėdžių saliai dar nėra prasidėjęs, bet matyt prasidės. Įstatymas yra atlieptų pagrindinius iššūkius, ką aš ir kalbu, kalbos vartojimas, kalbos vėlgi kontrolė, kontrolės mechanizmas, čia mes irgi daug apie tai pastaruoju metu kalbam, kas turi kontroliuoti, kas turi prižiūrėti, tai ir šitie dalykai sureguliuojami, vėlgi dėmesys tautinėms mažumoms, dėmesys galbūt kita kalba, kurių kita gimtoji kalba yra žmonėms ir taip toliau. Visi šitie dalykai, tie naujieji iššūkiai, su kuriais pat Lietuva ir lietuvių kalba susidūrė 21 amžiui, jie bus atliepti naujam įstatymui. Konferenciją organizavo Švietimo mokslo ir sporto ministerija kartu su Lietuvos Respublikos Seimu, Valstybinė lietuvių kalbos komisija ir Lietuvių kalbos institutu. Lietuvos konstitucijos dieną apie moteris 20-ojo amžiaus Lietuvos politinėje ir visuomeninėje veikloje. Seime diskutavo istorikai, politikai, visuomenininkai, renginys skirtas spaudos darbuotojos, visuomenės veikėjos, politikės Felicijos Bortkevičinės 150-osioms gimimo metinėms paminėti. Felicija Bortkevičienė – viena ryškiausių 20-ojo amžiaus pirmosios pusės Lietuvos moterų. Kaip sako diskusijos organizatoriai, Seimo parlamentarizmo istorinės atminties skyriaus darbuotojai, bei diskusijos dalyviai, ši asmenybė paliko neišdildomą žymę visuomenės, žiniasklaidos ir politikos istorijoje. Aiškiai matome, kad tiek pati
Bortkevičienė ir jos bajoriška kilmė ir pats gyvenimas savotiškai koduoja tiek jos pačios likimo, gyvenimo dramatiškumus ir pasirinkimus, tiek viso amžiaus, apie kurį kalbėsime ir diskutuosime šiandien. Tiesiog sunkiai nusakoma katastrofiškumą ir dramatizmą. Būtent tokios vertybės kaip visuomeniškumas, kartai sunkiai pamatuojamas veiklumas, darbštumas, atsidavimas ir pagarba žmogui ir valstybei, besąlyginis atsidavimas kitam, gal net gaiviliškas humanizmas, nežiūrint savęs. Dalyvaudama įvairiose veiklose, Felicija Bortkevičienė skatino ir kitas moteris aktyviai dalyvauti švietimo, kultūros ir visuomenės darbe. Felicija Bortkevičienė, gal prasidėti, turbūt labai įvairialybiai. Pirmiausia, tai turi būti spaudos magnatai. Toliau didžiulė politikė, kuris stovi greta Smetonos, stovi greta Basanavičiaus ir kitų tuo metu labai aktyvių ir labai mums žinomų vyrų. Toliau, sakyčiau, labai dėlį visuomeninkį, nes mes turime ją sieti tiek su pirmąją moterų labdaros organizaciją Žiburėlio, tiek su moterų organizacijom, tiek su nukentėjusiu nuo karo, prūsų lietuvių šalpos organizacija. Na ir žinoma, moterų taryba, tai čia, žinau, tokie visuomeniniai darbai. Ir aš dar vis dėlto sakyčiau, kad jinai puiki iždininkė, finansininkė, nes kas valdo pinigus, paprastai valdo vyrai, ar ne? O čia yra išimtis, kadangi tėvas išmokė Feliciją valdyti pinigus, kadangi buvo bankininkas, Felicija jam padėdavo banke, jinai tapo gera finansų žinovė ir tokiu būdu gaunasi, kad visą laiką Lietuvos demokratų partijos, vėliau Lietuvos valstiečių liaudininkų sąjungos iždininkė yra ir tuo pačiu vadovauja steigiamajam Seime frakcijos iždui, ar ne, ir tokiu būdu mes turime tokią, na, aš sakyčiau, labai didžią asmenybę su labai labai daug kompetencijų. Felicija Bortkevičienė viena iš nedaugelio moterų, turėjusi garbės dirbti 1920-40 metų Lietuvos Respublikos Seime, dirbo Lietuvos steigiamajame Seime. Pasakyti, kad jinai buvo ta didelė oratorė, kaip kokia Liuda Purėnienė arba Magdalena Galdikienė, aš negaliu, jinai buvo labai tyli. Seime mes jau tokių didelių pasisakymų neturime. Tačiau čia kalbant tik apie vieną Seimą, tai yra steigiamą į Seimą, kuriame jinai yra išrenkama, būtent į steigiamą į Seimą. Vėliau jinai iškart nedalyvauja, dalyvauja tik tai nuo 21 metų, kai pasitraukė Gabrielė Petkevičaitė, kuri irgi buvo išrinkta į Seimą. Tai dabar ką jinai tokio padaro, už ką mes turėtumėm išties kalbėti, kad tai ne tik tylioji parlamentarė, bet palikusi pėdsaką būtent parlamentarizmo istorija, Lietuvos kultūros istorija ir tuo pačiu Lietuvos socialiniai būtent istorija. Tai pirmiausia, galbūt apie universitetą. Japonai atsisakė Lietuvą pripažinti dėl dviejų priežasčių. Pirmas dalykas, sako, jūs neturite teatro ir antras dalykas, jūs neturite universitetų. Tai va, Felicija Bortkevičienė atėjusi į Seimą dirbti, labai aktyviai įsijungė į universiteto statuto rengimą. Ir tuo pačiu, sakyčiau, yra viena iš lyderių, kad universitetas būtų pasaulietinis, tokį kokį vėliau turės na, per visą tą demokratinį, nedemokratinį laikotarpį, nepriklausomą Lietuvą. Kitas dalykas, tai yra darbo rinka. Mes norim kalbėti ar nenorim, tačiau darbo rinka yra 20 amžiaus pradžioje ir toje darbo rinkoje dalyvauja moterys. Na, visame pasaulyje matoma moterų emancipacija Lietuvoje tuo pačiu. Reikalingi priimti įstatymą, kad moterys, mamos galėtų išeiti į gimdymo atostogas, na ir grįžti, ar ne? Tai va čia irgi vėlgi manipuliavo visi, kas netingėjo, nes niekas tokių atostogų 2 savaičių, 4 savaičių. Moteris norėjo ir Felicija Bortkevičienė tuo pačiu, priimant ligonių kasų įstatymą, kad būtų ir 8 savaitės. Tam niekas nepasirašė, nes visi galvojo, kad moteris meluos, moteris apgaudinės, valstybė, įmonių darbdaviai kentės, nes jiems reikės mokėti mokesčius valstybė ir kitas, kas už jas dirbs tuo metu, kai bus dekretinės atostogos. Tai va tuo metu buvo nustatyta, kad tas atostogų tarpelis tik tai yra 4 savaitės ir viskas. Profesorė Virginija Jurėninė pabrėžia ir Felicijos Bortkevičienės idėjas, siūlymus, rengiant 1922 metų konstituciją.
Kas yra įdomiausia, Felicija buvo ta, kuri buvo prieš prezidento institucijos įvedimą Lietuvoje. Ne dėl to, kad nepatiko prezidentas ar dar kas nors. Ji manė, kad tai labai brangi institucija, tokia jaunai Lietuvai, ir kad pakanka Seimo pirmininko, kuris gali reprezentuoti Lietuvą tuometinį Europą ir pasaulyje. Nepaisant to, vis dėlto Seimas į konstituciją rašė, kad prezidento institucija yra Lietuva ir Lietuva tampa prezidentinė seiminė demokratinė valstybė. 1926 metų birželio 7 dieną Felicijos Bortkevičienės kandidatūra buvo iškelta Lietuvos Respublikos prezidento rinkimuose. Tąsyk Seimas Lietuvos Respublikos prezidentu išrinko Kazį Grinių. Tokia buvo Seimo savaitė. Atsisveikiname vokiečių poeto, dramaturgo, filosofo ir istoriko Friedricho Schillerio mintimi. Gerbkite moteris, jos nuskina dangiškas rožes ir įpina jas į žemišką gyvenimą. Iki kitos savaitės, sudie.